puikūs pralaimėjimai. Sveiki, gyvi žinių radijo klausytojai ir žiūrovai. Su jumis sveikinuosi aš, Gintaras Gimžauskas, laidos puikūs pralaimėjimai vedėjas. Esu labai laimingas, nes kiekvieną savaitę jums girdint turiu progą bendrauti su neįliniais drąsiais žmonėmis, kurie ryštasi papasakoti apie savo nesėkmes, klaidas ir tai, kaip pavyksta atsitiesti po jų. Priminsiu, kad šios laidos galite ne tik klausyti, bet ir ją stebėti žinių radio interneto svetainėje adresu žiniuradijas.lt arba naudodamiesi išmaniesiams telefonams skirta žinių radio programėlė. Nu, dabar pristatau laidos svečią. Tai žmogus, kurio kurtas dainas laikas nulaiko automobilyje, kai niekas negirdi, dainuoju. Ruošdamasis laidai šios atlikėjos dainas sukau ir sukau Spotify platformui. Asmeniškai iki šiol su šios laidos viešne nebuvau susipažinęs, bet iš viešoje erdvėje mes esančios informacijos kažkaip susidariau tokį įspūdį, jog ji yra labai jautri asmenybė, gal net kukli, nežinau, labai meniškos ir turbūt nuolat ieškančios sielos savininkė Jurga Šeduikytė Bareikienė. Arba Jurga tiesiog. Labas. Mhm. Labas, labas. Beje, toks klausimas. Ar Jurga ir Jurga Šeduikytė Bareikienė yra tas pats? Jurga yra sceninis pseudonimas, o visa kita ten, kas yra, tai esu aš, kas aš esu dabar šiandien. Bet ar tai nėra tarsi skirtingos tapatybės kažkokios, kada užlipia ant scenos, kaukė atsiranda kažkokia, ar ne? Aš manau, kad tos kaukės dabar jau gal ir nebėra, bet kad jinai buvo kažkada, tai yra faktas dėl to, kad žmogus šiaip yra pats kuklus gyvūnas ir kai jisai užlipa ant bačkos kažką visiems pasakyti ir visi sužiūrsta į tavo pusę ir tu privalai kažką tokio protingo pasakyti, būna ir persistengi ir nusišneki ir panašiai. Tai va, ta kaukė dažniausiai išsiduoda, kai tau yra labai nejaukų toj situacijai. Kartais kaukė būna jaukesnė negu tu pats. Ir tai yra gal labiausiai mano gal nemėgstama situacija, bet tai yra faktas, nes Jungas, man atrodo, šnekėjo apie tą personą, kurią mes visi turim ir privalom turėti, kad išgyventumėm. Tai ją reikia turėti, ją reikia suvaldyti ir prisijaukinti kažkaip, bet neleisti ją išdominuoti. Aš manau, kad tie aktoriai, kurie negali grįžti iš vaidmens, tai gal pasiduoda tai personai, nes tai yra protingiau visaip kaip eu, ir tai yra toli nuo tavęs, nes tu esi mažas, galbūt ten sau mažiau įdomus ir kasdieniškesnės, buitiškesnės, pilnas visokių trūkumų ir panašiai. Tai čia yra diskusija, kurią aš vedu su savim pastovi ir klausinėju. Ar, kaip mano vadybininkas sako, jau reikia siūlyti kriaušę, nes mes taip esam sutarę, kad kai aš jau būsiu pasikėlusis, man pasiūlys kriaušės atsikasti. Ar pasiūlė jau? Dar nepasiūlė. Bet manau, ranka kilo kelis kartus senovėje. Dabar stengiuosi nepraleisti tų dalykų pro akis, nes tai yra labai svarbu. Aha. Apie viešą kalbėjimą teko girdėti ir matyti, buvo netgi trumpa kalba, pasisakymas tavo apie tą dalyką, apie baimę viešai kalbėti, ar ne? Ir aš taip pagalvau, baimė viešai kalbėti ir toks užsiėmimas, toks išsilavinimas, žurnalistika, viešiai ryšiai, ar ne, pasirodymai scenose, darbas televizijoje, kažkaip nesutampa tie dalykai, baimė kalbėti viešai, ar ten auditorijos baimė ir šitie dalykai. O kada atėjo mintis, kad reikia su ta baime kažkaip susitvarkyti, ją pažaboti? Neatėjo. Neatėjo? Aš netyčia visur, kur nuėjau, kur galima tu ar jūs sakyti reikia. Gal geriau tu? Tu. Tai va, nes iš tikrųjų, tai žurnalistika, aš įstojau visai netyčia palidėjusi savo kolegą, kuris įstojo ir tiesiog pasislinko sąrašas per tiek daug vietų, kad man atsirado galimybė į mokamus patekti ir aš turėjau pasą. Ir patekau, o šiaip turėjau būti prancūzų kalba. Tai vienas niuansas. Tada į sceną aš realiai atėjau galbūt jau kažkiek sąmoningai supratusi, kad yra niša muzikiniam pasaulyje Lietuvoje, kurią
aš norėčiau, kad kas nors užpildytų, bet dėja nesulaukiau, kad tai padarytų kas nors per dešimtuką dainų, kurį vedžiau. Tai teko. Ir teko pačiai kažkaip padaryti. O toliau dainavimas jis vis tiek privedė prie to, kas yra, manau, svarbiausia. Tai yra klausimas, kas tu esi ir ką tu čia turėtum nuveikti. Ir vienintelė, man atrodo, tokia kaip ir gera misija žmogaus, kuri visiems mums turėtų būti būdinga, tai yra pateikti pasauliui arba išlavinti pasauliui geriausią savo versiją, kokia be gali būti. Daugiau aš neįsivaizduoju, kaip tai vardinti. Dėl to per kančias visokias ir tinginį ir taip toliau aš tiesiog stengiuosi išlavinti tai, ką jau esu pasirinkus ir labai džiaugiuosi, kad tą pasidariau. Tai yra mano kelias yra muzikinis ir kūrybos. Nes vieni muzikiniai, jeigu aš talpinčiau save, tai būtų labai liūdna tam tikrom dienom, kai norisi rašyti žodį ir panašiai. Tai va, bet dabar aš jaučiuos pakankamai stipriai nusprendusi ir žiūrėsim, kas iš to išeis, ar pasijuoks iš manęs likimas ar ne. O tu labiau intravertė ar ekstravertė? Aš manau, kad žmogus turi tiesiog svarstyklės, ant kurių yra vienoj pusėje intravertiškumas, kitoje ekstravertiškumas ir jis jas pats lankioja. Tik tai gal nelabai suvokdamas tą daro, nes aš nepažįstu vien intravertų ir vien ekstravertų, nebent tai būtų kažkoks jau šiek tiek ligos pasireiškimas. Nu, man taip irgi būna gerom dienom ekstravertas galiu būti. Tai va, tai gal kažkaip tas skirstimas man patiko, draugė viena sako, aš sakau, žinai, aš vat supratau, kad geriausi dalykai mano gyvenime atėjo tada, kai aš buvau visiškai duobėjai, aš nesuprasdavau, ką daryti, ir tada aš turėdavau tą vat nišą rinkoje kažkokį poreikį, kurį aš užpildau kažkokiu dalyku ir tai išsisprendžia. Sako, kaip įdomu, sako, tai tu intravertė, aš tai ekstravertė, sako, man pagyrimai geriausiai motyvuoja gyvenime ir aš taip galvoju, eik tu savo. Tai jeigu žmonės va tuo skiriasi, kad vienus motyvuoja kažkokios bėdos, o kitus pagyrimai, tai aš norėčiau ir iš pagyrimo pasimotyvuoti kada nors, nes vien iš bėdų motyvuotis kažkaip, nu žinai, visą gyvenimą nenorėčiau prie to prasėdėti. Ir kartais būna dalykai, kurio žmogus va taip paprastai vardina ir tu supranti, kad galbūt tai yra tau irgi tiesa. Ir mes turėtumėm tą patirtim dalintis ir tai yra pats įdomiausias dalykas, ką tu surandi šitam savo gyvenime būdamas ir stebėdamas aplinką. Grįžtant dar apie baimę kalbėti prieš auditoriją, ar daug kitų baimių yra? Pilna tų baimių, ką žinau, dabar tai aš kaip ir kūnas mano gal bijo, bet mano vidus tai aš kažkaip rami, aš nelabai ten bijau nei tavęs, nei čia tų mikrofonų, nes jeigu tu nori kažką pasakyti, pasidalinti arba išgirsti, tai tu ir eini tena ir būni ir susitaikai su tom visom baimėm, pašaliniais efektais ir panašiai. Nes tai, ko tu tenai nėra svarbiau negu tai, kaip tu jautiesi. O kaip dėl nesėkmės baimės? Nes sako, nesėkmės baimė yra viena stipriausių turbūt šitam pasaulyje. Ir žmonės daug labai dalykų daro, kad išvengt atsikratytos nesėkmės baimės arba jos varo tą baimę. Aš norėčiau pereiti iš filosofinio lygmens prie asmeninio. Kas tau yra nesėkmė? Man nesėkmė? Nežinau, aš prieš šitą laidą, kada aš ją inicijavau, tai turbūt daug kas buvo nesėkmė. Nežinau, blogas komentaras turbūt iki tokio lygio galima nusileisti. Bet iš principo nesėkmė tai yra pamoka. Tai va. Aš norėčiau bent jau taip tikėti dabar. Nes man atrodo, kad yra kažkokia... Ar yra iš viso objektyvi tikrovė? Gal ir nėra, nežinau, bet tarkim, jinai yra. Ir tu žiūri į ją kaip į nesėkmę, o iš kito kampo pasižiūrėjęs gali paversti kažkokiu pliusu, nes, pavyzdžiui, gerai, baimė, ar ne? Anais metais aš išleidau albumą Not Perfect, ir man tai buvo geras impulsas pradėti kovoti su savo tom baimėm, nes teorija turi virst praktiką, jeigu jau žmogus paskelbė, kad Not Perfect reikia kažką daryti. Tai aš pradėjau lankyti plaukimą ir tikrai tą didelę vandens baimę ir ten kažkokių gelmių baimę, dar gal gelmių baimę neišnyko, bet plaukimo baimė dinginėja po truputėlį ir atsiranda plaukimo technika, ko aš visai neplanavau. Bet čia, žinai, ten stiprėja ir taip toliau ir treneris džiaugės pasiekimais. Tai... O baimė... Ir štai tau, va, tai tau, žinai, ir pasižiūri iš kitos pusės ir baimės kaip ir tokios nebėra pagrindo jai. Yra noras eiti lankyti toliau. O beje, plaukimo baimė, kodėl buvo, ar kažkoks Mes skendimas nemokė. Buvo? Jo, buvo skendimų visokiausių upėjų. Ūloj, man atrodo, esu tris kartus gal skendus, jūroje skendau.
Žodžiu, kur tik aš neskendau. Wow, toks atkaklumas, tampyt likimą už jūsų. Taip, tai va, tai vis ištraukdavo ir kažkaip tai gal nuo to laiko, ai galvoju, gal užtenka, bet nu, čia jokai jokais. Bet šita baimė yra pakankamai stipri ir tie žmonės, kurie turi tą vat, kažkokią nesuvokiamą, neįsisąmoninamą baimę, kuri atsiranda tuo metu, kai atsidūrė toj vietoj, pavyzdžiui, aukštoj labai vietoj ir pažiūri žemyn. Tai labai gerai supranta, kad realiai tu jos šiaip neišlauksi pasikeitimo, tu turi kažką padaryti, kad tai pasikeistų. Mhm. Ir aš pradėjau ieškoti tų būdų kaip. Tai vienas yra pažiūrėti baimę į akis, bet tai yra sudėtingesnis būdas, nes tu tada daug pradrebėsi vis tiek, kol įveiksi. Taip, be abejo. O kitas variantas, man labai patiko kažkokia psichologinė literatūroje skaičiau, kad tam tikrą vietą, kuri asocijuojasi su baime, pradėti asocijuoti su geru jausmu, tai reiškia, pavyzdžiui, aukštoj vietoj skaityti gerą labai knygą, kuri tau tikrai labai patinka. Ir po truputėlį, tursime, baimė yra kaip ir emocija, bet kuri yra banga, kuri nuslūksta. Tai kai tu pamatai, kad jinai pamažėja, tu supranti, kad tai nėra amžinas dalykas ir jinai niekada neauks iki galo ten ar ten be galo. Tai pažabotos tos baimės? Nu, ne. Tokios tramdomos. Taigi gyvenimo dar kiek. Tai dar žabot ir žabot ten viską. Žabot. Gal paskui iš viso gal nebereikės nieko žabočio. Dabar tiesiog tas etapas, kur supranti, kad biški gal tuščiai laiką pragaišai kai kuriais pradiniais momentais karjeros. Tikėkimės, kad taip nebus. Kažkur sakei, man užstrigo ta mintis, reikia neužsibūti vienoje vietoje. Nes kai užsibūni, tai žalinga. Nesąmonė. Galvoju dabar kitaip. Man atrodo, kad žmonės, kurie užsibūna vienoje vietoje, pagaliau susitinka save. Ir tai yra geriausias dalykas, ką tu gali nuveikti kitą virš 30 jau. Ir tą reikia profilaktiškai daryti kiekvieną dieną, bent po kelias minutės. Kiti vadina tą meditaciją. Treti iš vis niekaip nevadina ir tiesiog sugeba tą turėti, nes jiems yra duotas tas dalykas, o ketvirti iš vis apie tai negalvoja, bet anksčiau ir vėliau jie susidurs su šito savim pačiu. Ar anksti su savim susidurt teko? Manau, kad per Not Perfect albumo etapą, nes meločiau, jeigu būtų, kad labai, kad anksčiau aš labai suprasdavau kažką apie save. Bet visos šitos kelionės, ten vidinės ir išorinės, jos tiesiog padeda po truputėlį atsirankiot, kas tau nepatinka pradžioj. Mhm. Paskui tu pradedi suprast, kad kažkas iš likučio galbūt yra tai, kas tau labai stumia tavo asmenybę į priekį ir tu privalai tą daryti. Bet tai yra vėlgi kažkoks savotiškai lengvai sunkus darbas, nes tu tą turi daryti pastoviai, kad tai vyktų. Ir jeigu tik tai apleidi, vėl kažkoks tas toks, nežinau, man labai nepatinka palei srovę plaukti ir man kažkas sakė, kad aš esu kovotoje ir kovoju reikia, nereikia. Tai stengiuosi išmokti nekovot, kai nereikia, pasėdėti su savim, o ten, kur reikia, tai atkovoti taip iki galo, nes... Kovotoje. Šitas žodis man primena šiek ksena. Tiek... Ksena. Ksena daug kas gali priminti, bet aš prisimenu Ramūno Zilnio Not Perfect albumo tokia kaip ir apžvalga, recenzija. Ir tos apžvalgos pabaigoje jisai rašė, kad Jurgai reikėtų tiesiog atsipalaiduoti. Ramūnai, tau irgi. Mums visiems reikia labiau atsipalaiduoti, negu mes esam. Ir neieškot gilių prasmių visur. Ar tas ieškojimas tai ir yra ta kova, ar tai tiesiog natūralus tavo būvis ir, nu... Galima dar sudėtingiau paklausti. Aš stengiuos paprastinti dalykus dėl to, kad aš gimiau šeimoj, kur dvasiniai dalykai buvo pirmoji vietoj visą laiką. Bet aš turėjau kitą bėdą, kur mes grįžtam prie tos temos, kodėl mes iš viso čia susitikom, kad aš nežinau, ką su tuo savo kūnu daryti, nes kai dvasia ten visi aukština, tai tu vis tiek anksčiau ar vėliau grįžti namo ir tu esi ten savo negražus arba ten koks nors nepriimtinas arba nusišneki arba kas nors tau dar ten savyje nepatinka ir žmogus turi harmonizuoti savo dvasinį gyvenimą aukštumoj ir savo kasdienybę, kad jis išmoktų save kažkokiu būdu priimti, o tai yra... Vienam kova, kitam to iš viso nereikia, nes jo gyvenimas gal šis yra skirtas kitiems dalykams, tiesiog ramiai pragyventi šeimininį gyvenimą ir džiaugtis to, kas yra. Bet iš skaudžios patirties ir aplinkinių pavyzdžių aš supratau, kad žmonės kankinasi visi vienodai sunkiai ir dėl mažų dalykų dar sunkiau. Mhm.
Dėl to vienintelis dalykas, kaip nesijausti labai vienišam ir paliktam šitoj šalyje su savo skausmais, yra dalintis patirtimi. Nes gal kitiems žmonėms atrodo, kad scenai man yra labai paprasta ir aš turėčiau tiesiog plot katučių kiekvieną dieną atsikėlusi ten, žinai, su chalatėliu išeiti į lauką išgert kavutę, bet taip nėra. Aš turiu kitų problemų ir panašiai ir pastoviai su jom akistatoje esu ir aš galėčiau nesikankinti, kiek aš ten su savim kovoju. Bet oi, yra ką veikti, kai su savim leidi laiką, nes manau, kad kiekvienas menininkas jisai gauna su savo pašaukimu tą atsakomybę, kad jisai gauna papildomai laiko, kad pagalvoti ir sugalvoti tai, kam žmonės kiti neturi laiko. Nes, tarkim, būdamas dirbančių žmogumi nuo 8 iki 6, tu esi tiesiog pervargęs, kad vėl dar kartą grįžus ten pagalvoti kažką ir panašiai, ir tu geriau skaitai knygą, o nesėdi su savim atsisėdęs ir galvoji gamtoj. Aha, ir turbūt dėl to žmonės, kai eina į teatrą, jie nori, kad... Kad būtų sugalvota už juos. Sugalvota ir kad juokinga būtų, taip, kad Rolandas Kazlas pajuokintų juos, taip. O nerimtai vaidintų. Rolandas turi rimtai vaidinti dėl savęs galbūt, o juokinti žmonės, nes... Jisai gabus tam dalykui ir kartais reikia prisimti gal atsakomybę už savo gabumus irgi. Bet čia yra sudėtinga tema ir manau, kad Jimas Keris irgi su manim dar padiskutuotų šio taip, klausimu. Taip, ta tema turėtų daug ką pasakyti. Tiesa, tiem, kas tik dabar įsijungia radio imtuvus, noriu pasakyti, kad čia yra laida Puikus pralaimėjimai ir studijoje vieši Jurga Šeduikytė. Jurga. Tiesiog, Jurga. Ir su ja kalbamės apie, nežinau, puikius pralaimėjimus, turbūt. Toks klausimas, prisiminant Not Perfect albumą dar vis, jis beje turbūt čia, nu, kaip čia, naujausias, pastarasis. Jo, pastarasis. Ne? Pastarasis. Su juo yra susiję begalė tokių įdomių įvykių ir žinučių. Tas pats albumas, jo žinutė buvo tobulumas, prasideda nuo klaidos. Kažkas tokio, ar ne? Kokia klaida buvo, kad privertė pagalvoti apie tokią žinutę? Klaida, ne klaida, gal diskomfortas, kuris man pradėjo asocijuoti su to, ką aš darau scenoje. Nes realiai tai, ką tu veiki scenoj, dažniausiai, nu, bent jau mano atveju, tai yra aukščiau, šviesiau, stipriau negu tai, kas tu esi pats gyvenime. Ir tu ten esi toks, kaip norėtum būti, gal labiau. Ir kuo tai labiau toliau nuo to, kaip tu jautiesi grįžęs namo, tuo tu jauti didesnį gal atsiskirimą to savo asmenybės nuo to, ką tu susikūrei scenoje. Ir ta prasme, paprastam žmogui, nepaprastam, bet nuostabiam žmogui, atsiprašau, aš tiesiog nežinau, kaip juos įvardint, kad jie patikėtų, kad mes esam absoliučiai vienodai besikankinantis ir išgyvenantis tos pačius mažus ir svarbius dalykus. Ir Jurga yra paprastas žmogus. Tai aišku, kad taip ir kuklus labai ir kartais, kai atrodo, kad ne, tai dažniausiai būna gal savigina kažkokia. Tada kriaušį reikia. Nu. Ne. Ne, ten reikia pasakyti, ko tu nebijok, viskas bus gerai. Gerai. Tai va, ir tas sceninis kažkoks tavo pavidalas, jisai keičiasi, priklausomai nuo to, kaip žmonės tave mato, kaip tu save pristatai, ir tu pastovi turi galvoti apie tą žinutę, kurią tu ištransliuoji per savo dainas, kaip tu šneki po to ir panašiai visą laiką galvoti. O negalvoti nesigauna? Ir kažkaip negalvoti, aš tai va ir norėjau negalvoti, ir dėl to aš tau pasidariau gal tokį kaip ir leidimą negalvoti, sukurdama tą albumą Not Perfect, nes... Scenos baimė niekur nedingo per tos 10 metų ir aš turėjau kažkokiu būdu kažkaip tai kitaip su ja susitvarkyti. Ir pastebėjau, kad apskritai, kai žmogus bijo, yra vienas gal toks bruožas kūno, kad tai yra įtampa. Tu bijai visada įsitempęs. Tas juodas, baltas lapas, kaip tu sakai, kur prieš akis, kur tu nežinai, ką toliau sakyti. Sustingimas kūno, kur pašnekovas užstingsta ir, žinai, tu turi užpildyti eterį. Pratingai žodžiais ir panašiai. Tai aš kažkada ruošdamasi vienam vaidmeniui filme, perskaičiau, kad jeigu norite išlaisvinti savo emocijas, privalote išmokti atsipalaiduoti, nes emocija niekada neteis per stresą ir įtampą. Ir supratau, kad aktorinė mūsų akademijoje šiek tiek gal kitokio dalyko mokė, nes mes ten ir močiutė numirė ir panašiai, ir tokiais būdais, žinai, kad ašara ateitų. Tai nėra teisingas kelias jokiais būdais ir aš perskaičiusi labai apsidžiaugiau, kad vat Google'as man išmetė, žinai, kažkokį man tinkamą variantą.
Ir aš tiesiog pradėjau nuo to laiko, bet kokioj situacijoj, prieš sceną, scenoj, bet kur save gaudyti tiesiog. Tu supranti, kad tu esi čia ir dabar, tu pabandai atsipalaiduoti. Jeigu tau neišeina, tu tiesiog stebi kūną, kur jis yra įsitempęs ir nuo to tavo dėmesio permetimo, to baimė irgi yra nebesvarbi. Kažkaip tai galima su tuo tvarkytis. Bet tai turi būti tiesiog pasiryžimas, kad tu būsi su savim, nes kitaip, su kitais būnant, užsimiršimas vyksta tik tai. Va, būti su savim. Didžiausia baimė visų žmonių. Jeigu neklistu, su Not Perfect albumu buvo susijusi ir tokia, nežinau, žinutė, asmeninis iššūkis sau nustoti konkuruoti, lyginti su kitais, o tiesiog tobulėti, lyginanti su savimi, ar ne? Kažkokia tokia buvo, žinutė. Eiti į priekį, kažkokiu būdu. Žinai, tas į priekį, tai nereiškia, kad tu būsi geresnis rytoj. Ne. Gali būti, kad tavo į priekį yra kažkoks pailsėjimas kažkokioje stotelėje šalia. Nes tu nemeluoji savo, kad tu privalai visą laiką tobulėti. Nes jeigu tu sieksi tik karjeros, tai karjera yra... Iki kiek karjera trunka, tu, Gintarai, pasakyk, nes aš nežinau tiksliai, bet karjera, man žodų 50-60. O kaip Rodžeris Mūras vaidino, kai jam ten buvo virš 80 turbūt. Bet čia tokie išimtiniai atvirimis mes visi kaip ir, žinai, pasąmoningai tai suprantam. O šiaip realiai žmogus, jeigu nebedaro karjeros, jis nebežino, tai ką toliau daryt. Ir tai net neturėtų būti klausimas. Dėl to, kad karjera tai yra tavo personos reikalai, o tavo asmeniniai reikalai tai yra tavo asmeninis tobulėjimas, bet tada tu vis tiek privalai sėsti su savimi ir išsiaiškinti, kas man nepatinka iš to gyvenimo, kuris buvo ir ką aš norėčiau tęsti, kas yra iš tikrųjų man svarbu. Jo. Dėl to aš laidos pačioj pradžioj ir klausiau, kuo skiriasi Jurga ir Jurga Šeduikytė, ar tai skiriasi, ar Jurga yra toks asmenybės... pratesimas kažkoks. Tai, mes einam šalia, gretimais, kad nors susitiksim, aš manau. Toks svarbus, turbūt, aspektas. Pavyko apsieiti be pašalinės pagalbos. Kažkur skaičiau irgi straipsnį, kad tie visi atradimai, virsmai įvyko be terapeutų kažkokiais. Su. Aišku. Ojei, ne. Aš tai kažkaip be tos... Žodžiu, man buvo taip, kad aš vieną dieną pajutau, kad aš tiesiog byra visas mano kūnas ir aš nelabai žinau, kas toliau, jeigu toliau, tai matyti jau ligoninė turėjo būti. Ir aš supratau, kad tyrimai visi jie, čia šiaip dažnas atvejs, aš ne vieną tokią istoriją sugirdėjus, tai gal kažkam bus naudinga. Tiesiog tyrimai nieko nerodo, tai jau tik, kad viskas blogėja, uždegimai visom kūne ir taip toliau. Ir aš tada kreipiausi šiek tiek į kitą... kitą, galbūt kitos srities specialistą, neįvardinsiu čia kažkokio energetiko ar kažko, man nesvarbu, tiesiog svarbu, kad tu susirandi, kas tau padeda. Ir jinai man įvardino, kad yra nervinis išsekimas, kurio šiaip vat, simptomai yra panašus, bet jokia medicina tyrimais to nenustatinėja, dėja. Ir tada aš turėjau kažkaip pakeisti savo gyvenimo būdą, pradėjau lankytis pas psichoterapeutą ir supratau, kad tam tikras gal kaip ir nematymas visiškai savęs ir savo problemų buvo. Ir dėl to kūnas jis tiesiog sako, viskas, stop, manęs nebebus ir aš protestuoju, nes kitaip tai, nu, teks gyventi iš viso nesąmoningai visą likusį gyvenimą. Ir po tų kelių sensų aš tiesiog, aišku, pradžioje buvo labai sudėtinga, bet aš labai dėkinga tai psichoterapeutai, kuri mane kažkaip nu, kaip atidarė tas kažkokias palėpės durelės, kabliuką, iš kurio aš po truputį, po vieną mažą kažkokį ten kamoliuką ar ten kažkokį keistą daiktą išsitraukiu ir apžiūrinėju vis iki šiol dar laikas nuo laiko. Ir tai nėra geri dalykai, patikėkit manim. Ir dar daug ten dėžių pridėta. Tai nėra ir panašiai, ir ten tiek dėžučių, tiek visokiausių stalčiukų yra, kad ten bus ką veikti ir, žinai, jeigu būtų ten kiti gyvenimai, tai manau, kad bet keliems svarbu, užtektų. Svarbu kabliukas atidarytas. Jo, tai va, tai tas jausmas, jisai man yra, nu, kaip ir leidimas būti visaip kaip tu esi ir liūdnas, ir lengvas, kas dabar, pavyzdžiui, mano gyvenime yra kažkoks vat, naujesnis etapas, tai aš čia šiandien tokios melancholiškos nuotaikos, o šiaip aš pakankamai šviesiai viską pradedu matyti, nes matyt, kad kai tu ištrauki iš savo vidaus ir pasižiūri į savo tikrąją paletę, tai tave ir atpalaiduoja, tai vat ramūnai. Tai matyt, taip reikia ir daryti toliau. Tvarkoj. Trumpa pertrauka, po jos grįšim į studiją ir tada keliausim laiko mašiną. Likit su žinių radijum.
Puikūs pralaimėjimai. Sveiki sugrįžę į Žinių radijo studiją. Čia aš, Gintaras Gimžauskas, ir laida Puikūs pralaimėjimai. O šį kartą studijoje vieši Jurga. Jurga Šeduikytė. Labas. Labas. Dar kartą. Prieš pertrauką sakiau, kad keliausim laiko mašina. Keliausim nelabai toli, įsėdam, užsidarom. Kada stabdom? Jau stabdom, pravažiuosim. 2017 metai. Aha. Tai buvo prieš metus. Prieš metus, sakau, nelabai toli. Bet tai buvo, mano supratimu, tavo gyvenime, tai buvo vieni intensyviausių metų, ne? Kelionė į Kiniją, ten koncertai, turas, Not Perfect albumo pristatymas iškart po to grįžus. Tas pristatymas, jis kaip ir gavosi truputį kitaip, negu buvo planuota. Nes sakai, aktyvus metai, aš tai kažkaip tos metus sakyčiau, kad tai buvo mano toks... Aktyvus gal planavimo... Striginėjantis biški metai. Prasme, nes atrodo daug turėti būti dalykų, kuriuos reikia padaryti ir nu, toks, kaip sako, agenda plati, bet vat, viskas toks triginėjantis ir tas albumo pristatymas ir aš pamenu, tuo metu buvo numatyta berods pristatyti vienoje didesnių Vilniaus koncerto salių. Jo, kompensai. Jo, ir nepavyko to padaryti tiesiog, kaip ten bilietų nebuvo išpirkta tiek, kiek ten turbūt pageidavo organizatoriai, ar ne. Ir kaip tai atsiliepė? Nes iš šalies žiūrint atrodo toks truputį šleptelėjimas iš gana aukštai ant žemės, ar ne? Niekaip neatsiliepė, aš to labai džiaugiuosi iš tikrųjų, dėl to, kad nors palauk, ne, atsiliepė. Aš šiaip grįžau prie žmonių, su kuriais pradėjau savo karjerą. Ir tai yra MP3 agentūra, kurią aš labai tikrai džiaugiuosi, nes žinai būna, kur tu atrodo negrįžti atgal, o paeini gerokai į priekį ir susitinki ten irgi tuos žmonės, kurie paėjo dar gerokai į priekį. Ir jūs galit viens kitą jau taip, žinai, pastumti. Normaliai net nestumto, jau gal ten kažkaip tai ir mėgautis to, kas yra aplinkui. O dėl to vat, viso etapo, tai iš tikrųjų labai sudėtinga būtų pasakyti, kaip aš jį vertinu, nes vidinė plotmė, ten kažkoks užstrigimas, tai mano gyvenime buvo labai stiprus, nes dėja vienas iš artimiausių žmonių pasitraukė savo norų iš gyvenimo ir man buvo labai sunku. Tai nebuvo mano tiesioginė giminė, bet man jinai iš tikrųjų šitas jos sprendimas sukratė absoliučiai viską, ką aš žinau apie gyvenimą, man reikėjo viską iš naujo susidėlioti ir aš tikrai sužinau, kas yra griuvėsiai. Bet tie blogieji griuvėsiai, kur tu tikrai turėjai va tos savo moralinius įsitikinimus, kažkokius už kurių kabinais ir žmogus jis turi iš kažkur tai semtis jėgų, atsispirti. Ir tau viskas sugriauna, nes tu negali patikėti, kad žmogus gali nenorėti gyventi. Ir šalia paraleliai visą laiką eina tavo išorinis gyvenimas. Ir dažniausiai būna taip, kad arba vidinis tave stumia, tempia, arba išorinis patempia. O būna etapai gyvenime ir kai kurie žmonės, kurie ten buvo, tai labai gerai mane supras, kur ir išorinis, ir vidinis jie sustoja kažkokiu būdu. Ir tai yra ta vadinamoja duobė, kuri yra labai sudėtinga galbūt, nes žmogus ir yra linkęs judėti ir jam yra diskomfortas didelis. Bet tai yra esminis lūžio taškas kaip tau kaip asmenybei. Ir kiekviena asmenybė, mano nuomonė, turi pereiti per kažkokią sunkę savo, vat, per kartelę perlipti, kad paeitų į kitą lygmenį. Tai ta kartelė dažnai būna susijusi su šeimos sukūrimu viena. Ir tai tikrai keičia gyvenimą. Man asmeniškai tikrai. Tai buvo, žinai, jeigu taip paimt, kad, va, pavyzdžiui, yra ten kažkokia, nežinau, ta lėlytė, kur apsiverčia. Tai man jinai vertės aukštinkojom ir aš nuo tol esu aukštinkojom ir gyvenu ir stengiuos kažkaip va taip. Ir mano tiesiog reikėjo vat, pasaulį visą tiesiog susidėliot, kad čia vėl viskas gerai ir čia žemė, bet tai yra absoliučiai vat, kitas kampas. Ir šitas dalykas irgi buvo tas, kuriam aš nebuvau pasiruošus ir... Net nežinau, kokios išvados. Tiesiog matyt, kad tai, kas vyksta tavo viduj, kartais pritraukia kažkokius pokyčius ir tavo išorėje.
Bet aš esu žmogus, kuris žiūrėdamas į kažkokius atgal buvusius dalykus, aš niekada nieko nekeiščiau. Ne vienos mažiausios smulkmenos, išskyrus galbūt savo reakcijas į tam tikrus dalykus, kur aš mačiau, kad, nu, kam, nu, nereikėjo. Bet visi įvykiai yra neveltui, visus tu juos pasirenki ir visus prisišauki kažkokiu būdu, arba jie tau yra siusti kaip pamokos, kurių tau reikia, kad tu sustiprėtum. Ir vat vakar šnekėjom su viena moterim, kad žmogus, kai jisai yra va toj sunkioj situacijoj, kur pasirenka nebuvimą, tai jis niekada to nepadaro pačioj sunkiausioj savo duobės būseno. Jis tą padaro tada, kai atsigaudinėja. Dėl to žmonės, kurie yra aplinkui, jie privalo stebėti tą dalyką, bet vienintelis, kuo tu gali padėti tam va sprendžiančiam žmogui, tai yra patikėti tuo, kad žmoguje yra pakankamai daug jėgos, galios tai nukreipti savo norimą linkmę. O noro žmoguje tu nepažadinsi. Vat man tai buvo galbūt toks skaudžiausias atradimas, kad nu ne visi žmonės nori. Ir kartais būna, kad tu ir pats save pagauni, kad tu nenori. Bet tas pasirinkimas gyventi, man net klausimo nėra, aš tikrai labai noriu gyventi ir labai noriu, kad kiti norėtų gyventi, bet kaip tą padaryti, tai va čia gali tik tai nukreipti pas specialistą, aš manau, kuris tam gaišta savo brangų laiką, kam menininkas gaišta, kad surastų tavo vat, kažkokį tai palengvinimą šiaip gyvenimo, žinai. Bet aš norėjau klausti, ar fonu. Kūryba gali paskatinti, kaip čia, užnorinti. Savižudybė, atsiprašau. Užnorinti gyventi. Jo, gali. Aš turiu patirties, galiu vat, labai pasidžiaugti, kad kelis kartus man yra kažkas pasakęs, kad žinot, vat, jūsų viena frazė, kur man nesuvokiama atrodo, kodėl. Bet vienai merginai buvo sunku, nes jis kažkaip viską prarado, nieko nebeturėjo ir buvo dainoj frazė, kad kai nieko neturi, neturi ką prarasti. Ir tai sakė, mane šitą tavo frazę ištraukė. Nu, yra kita daina, no pain, no gain. Nu taip, tai čia jau toks visiems labiau suprantamas dalykas, bet yra žinutės, kurias aš gal pati įdedu nesąmoningai, tada, kai man būna labai sunku, kad sau padėt. Ir labai džiugu, kad ta žinutė kažkaip tai jinai transliuojasi ir tiem, kurie klauso, nes toks yra tikslas dainom kažkokiu būdu motivuoti ir aš tą labai dabar aš sau sakau spardysiu labai stipriai užpakalį, kad nepamesti tos krypties. Kad mano muzika turi būti motyvacinė ir raminanti, šviesinanti situaciją, nes tai yra mano kelias. O kas ten vyksta po to, kai aš jau grįžtu namo, ten su savim kovos visas. Tai čia yra mano reikalas. Visi mes kovojame. Beje, tos žinutės sąmoningos, pasąmoningos, jos ir padėjo išsikapstyti iš tos tamsios duobės? Ne. O kas padėjo? Iš duobės padėjo susitvarkyti ir išsikapstyti draugę, kuri tiesiog paskambino ir sako, Jurga, aš girdėjau, kad tu nelabai dabar geroj būsenoj ten kažką, gal tu nori prisijungti prie mano šiukšlių projekto. Ir sakau, Laura, rimtai, o kas per projektą? Ir toks, ne, galvoju, kodėl, kam, kas čia dabar? Ko čia lenda prie mano? Nu, kam, jo, aš čia gal, žinai, nu, nenoriu. Bet paskui aš analizavau tą situaciją, kad jinai realiai mane ištraukė tuo, kad jinai man pasiūlė kažkokį aktyvų veiksmą. Tai yra dar vienas būdas, kaip galima padėti žmogui, kuris pasyviai sėdi ir laukia, kaip ten išsispręs, kad jisai, nu, gal kažkaip tai link tos aktyvios pusės paeitų. Dėl to, kad, kiek žinau, rytiečiai sako, kad yra trys fazės žmogaus gyvenime. Tai viena yra pelkė, tai yra sofa, telikas, pultelis ir alutis. Kita yra aktyvesnė fazė, aš žinau, poilsis irgi, bet poilsis yra šventas, čia aš ne apie tą dalyką, aš neku, čia yra tas, kai žmogus pastoviai tą daro. Kitas dalykas yra aktyvus veiksmas, ką tu bedarytum, nesvarbu, ar skaitai knygas, ar eini sportuoti, ar eini vaikščioti, bet tu kažką darai, tu judi, žmogus yra linkęs judėti, nes jo kūne vis tiek visą laiką viskas juda ir jeigu tu sustabdai visą save, kūnas negali sustoti ir jis nesijaučia komfortiškai per ilgai užsistovėjęs. O trečia fazė jau yra dvasinis tobulėjimas ir iš pirmos fazės išpelkėsi dvasinį nieks neperšoka. Dėl to viena iš pagalbų gali būti kažkoks pasiūlymas, tada, kai žmogui iš tikrųjų jau reikia pagalbos, kažkokio aktyvaus veiksmo. Ir nebijojimas to priimti. Jeigu yra žmonių, kurie labai sunkiai jaučiasi, tai žinokit, jūs net neįsivaizduojat, kur gali nuvesti tas vienas mažas veiksmas. Man patinka ten, kur nuvedė ir tikrai kažkaip daugiau šviesos gyvenime atsirado. Kaip gerai. Man toks įspūdis susidarė, kad būtent po tos duobės
Jurga kaip kūrėja pradėjo kurti tokį, net aš nemoku įvardinti to žodžiais, tokį meną, tokį menų. Tokį meną, kur toks... Ką tai reiškia? Toks, išieškotas, bet viskas buvo iki tol išieškota, aš tikiu. O nuo kur išieškotas prasideda, man šiaip įdomu. Vat, nežinau, nuo pradžios. Jo, man atrodo, kad tai toks labai pasidarė aiškus lūžis į kažkokią tokią... Dar aukštesnės materijas, gal, nežinau, nors daug... Ne, dar aukštesnės, ne? Gal kaip tik nors labiau... Žmonės kažkaip tai, skaičiau internetuose, plaka savo tais liežuviais, kad va, čia labai sudėtinga kūryba pasidarė ir visi, ten nežinau, aukso pievos ilgisi labai... Aš ką nors padovanosiu žmogui, kuris man iššifruos aukso pievą. Jeigu jiems atrodo, kad ten yra paprasčiausia mano kūrybos fazė, aš kažkada klausiausi pati savo dainos ir supratau, kad be konteksto aš net nežinočiau, ką jinai reiškia, bet iš tikrųjų nėra sudėtingų paprastų dalykų. Yra kiekvieno menininko tikslas pagauti tą bendrą vardiklį arba paprastą būdą pasakyti apie kažkokius sudėtingus ir gražius lengvus dalykus, kurie... stumia žmogui į priekį, kurie gali jam būti kaip atsvara tam, ką jisai turi ir namie, ko galbūt tos rutinos nelabai mėgsta ir panašiai. Ir aš tiesiog stengsiuosi ir toliau tobulinti tą ir žodį, ir muzikinę kalbą, kad lengvinti kiek tik įmanoma, paprastinti kiek tik įmanoma, bet iki tam tikro lygio prastumo aš negaliu nusileisti, nes tai būtų žingsnis atgal. Aš negaliu sau leisti žengti žingsnį atgal, nes aš nenoriu. Norisi tiesiog paskatinti mąstyti žmogų? Jeigu jis nori, jis gali mąstyti. Jeigu jis nenori, jisai gali jaustis. Ir atmosfera yra vienas svarbiausių mano muzikos elementų. Aš stengiuosi, kad jį neštų. Ir koncertuose mes stengiam irgi kurti kažkokią atmosferą, kuri įtrauktų, apvalo tave, apvalo, vėl paleidžia kažkur ir tu eini, bet tau jau gal kažkaip paprasčiau atrodo dalykai negu prieš tai. Kaip įdomu, daug atlikėjų labai sako, vat žodžiai tai jau čia yra viskas, esmė. Viso. Žodžiai yra antras etapas, aš manau. Muzika yra pirmas etapas, kai kuriems žmonėms tik to užtenka, dėl to jie net nesiklauso apie ką dainą. Aš visą laiką klausausi apie ką dainą ir dėl to, jeigu mane žmogus sugeba sudominti ir žodžiais, tai aš sakau, kad aš jo fanas. Jeigu žodžiai nesudomina, būna nusivili kartais netgi, nes aš mėgstu žaisti žinutėmis, pavyzdžiui, ir mėgstu gaudyti žinutės aplinkui, pavyzdžiui, va čia yra knygos ir man tai yra stipri žinutė jūsų žinių radijo. Ir tiesa. Yra daug žinučių aplinkui. Tiesiog žmogus turi mėgti tą iškodavimo žaidimą. Ir tai nėra toks sudėtingas dalykas, kai tu to užsiimi. O fantazija yra tas gal būdas, kaip tą perduoti kitiems žmonėms. Nes čia pat iššifravęs tu sulauksi kažkokio klausimo žvilgsnio ir žmogus nesupras, ką tu čia supratai. Dėl to ir praleidi laiką, kurdamas dainą arba rašydamas kažką tai, kad suprastų. Žiūrį laikas greitai bėga, iš tikrųjų norėtųsi, kad dar čia tęstųsi ir tęstųsi, labai įdomu ir vis naujų dar klausimų kyla man, bet esu priverstas kažkaip tai išsirinkt vieną iš tų besisukančių galvoje. Okei, tokį gal ne visai paprasta. Kūryba yra glaudžiai susijusi su reakcijomis. Patinka, nepatinka, ir šiais laikais, internetų laikais, nu, tai yra neišvengiama. Kažką tai į YouTube įdedi ir tada ten visi turi progą pakomentuoti. Ar tai kažką tai reiškia ir ar stipriai veikia tie negatyvus kažkokie atsiliepimai? Aš nieko nežinau. Aš anksčiau labai daug skaitydavau kažkaip tai. Paskui supratau, kad nei čia knyga, nei čia straipsnis, nei čia ko skaityti. Nieko neduoda. Nei tam žmogui, kuris parašė, nes jis jau parašė ir jau ten jam davė, ką reikėjo. Nei man. O, žinai, va dabar buvo toks va, tavo klausimas ir man norėjosi paklausti, čia atlikėjos klausė ar Jurgos ar mane. O. Dėl to, kad kaip aš, man įdomiau gal kaip aš atsakyčiau, nes kaip atlikėja, aš vis tiek galvoju, kaip tą žinutę
atnešti iki to žmogaus. Ir man yra svarbu, kad jis ją perskaitytų. Ir kartais forma nėra pats svarbiausias dalykas, jeigu žinutė ateina iki žmogaus. Tai nu, čia yra diskusijų dalykas. O kitas mano gal tas asmenybės požiūris, tai tas patinka, nepatinka. Tai man priminė vieną tokį labai gražų dalyką, kurį aš vienoje knygoje perskaičiau neseniai. Tai, kad žmonės kankinasi. Ane? Ir niekas nenori kankintis, bet mes kankinamės ir mes atrodo, kad negalim iš to išsivaduoti. Ir kančia tos vat, teorijos galbūt pasiekėjų nuomonė prasideda tada, kai tu nusprendi, kad tu esi, kai tu ignoruoji, esi abejingas kažkam, sau, aplinkai, pasikeitimam savo gyvenime. Nesvarbu, čia jau kiekvienas gali savo prisitaikyti. Ir tada, kai tu ignoruoji, užsisuka visas ratas, kuris gale priveda prie kančios. Jeigu tu neignoruoji, pavyzdžiui, man buvo pakankamai sunku gal šiandien tam tikrais dalykais pasidalinti, bet aš pasirinkau tą neignoravimo kelią ir aš man labai įdomu, kur jisai nuves, nes jisai kažkaip veda taip, kad tu nepasijauti, kad tu klaidą darai. Mhm. Nebėra to klaidos jausmo viduj, tai gal viskas gerai. Yra toks banalus posakis, kad nėra nieko veltui. Viskas kažkaip tai vienai par kitaip išvirsta į kažkokį rezultatą. Jo, ir va tas neabejingumas yra būdas, kaip pasiekti kažkokią mažą laimės galimybę. Ir aš kažkaip to tikiu ir aš kažkiek bandau gal eksperimentuoju su šito dalyku ir mane labai džiugina rezultatai. Aš tikiuosi, kad ir klausytojai tą tikėjimą pajus ir užsikrės tuo tikėjimu šiek tiek. Laikas visiškai ištiksėjo jau ir nebėra jo visai. Dėl to esu priverstas padėkoti Jurgai Šeduikytei. Bareikieniai. Už apsilankymą, už ryštą pakalbėti gal ir ne apie pačius lengviausius dalykus kartais. Ačiū tiem, kurie klausėsi mūsų pokalbio. Jeigu girdėjote šitą laidą ne nuo pradžių, ją susirasti galite Žinių radijo interneto svetainėje žiniuradijas.lt. Na, aš su jumis atsisveikinu ir likite sveiki. Ate, buvo labai smagu. Puikūs pralaimėjimai.